Mes visi esam genijai. Absoliučiai visi. Nėra netalentingų žmonių. Nu ir man pačiam atėjo, ko aš noriu, sužinojau gal būdamas 35-40, bet kai sužinojau, mano gyvenimas pradėjo keistis. Tai tas pats su vaikais. Jeigu tavo, sakykime, intelektas yra muzikinis ir tau reikia vargt, tas žodis turbūt geras, vargt bendrojo lavinimo mokyklom su matematika, fizika, kitais dalykais ir tik tai po to išėjęs tu gali realizuoti savo talentus, kas būna dažniausiai per vėlu. Valdai, Lietuvoje sakoma, kad mūsų vaikai nelaimingi. Na, nesąmonė. Nusipratau, nesąmonė. Todėl, kad nu, laimė tai yra kiekvieno žmogaus galvoje besidedantis dalykais. Tai jos niekas nesukuria, jinai yra susikuriama pačio. Tai tavo požiūrio klausimas į tam tikrus dalykus ir jeigu tu sugebi susikurti šitą dalyką, tai yra tai tvarko, jeigu nesugebi, tai turbūt tada galima sakyti, kad nu, nelaimingi. Na, iš tiesų Lietuvoje išsiskiria tos nuomonės apie vaikų ugdymą, ar ne? Vieni sako, kad na, tikslas turėtų būti paruošti vaiką gyvenimui ir kad jisai iš tiesų išmoktų džiaugtis juo, būtų laimingas ar ne, išmoktų jausti, išmoktų reikšti jausmus, teigiamus, neigiamus. Kiti sako, ne, svarbiausia, kad matematikos formulės teisingai žinotų, lietuvių kalba būtų taisyklinga ir anglų kalbą išmoktų. Kaip pats galvoji? Na, pradėkim, kas yra ta laimė, turbūt reikia išsiaiškinti. Tai laimė turbūt susideda iš 5 komponentų, dėl kurių vargu ar galima diskutuoti. Tai yra sveikata, tai yra tavo karjera be mokslas, tai yra tavo šeima, tai yra draugai ir asmeninis dalykas pinigai. Jeigu vienas iš tų komponentų šiek tiek šlubuoja, ta prasme, laimės niekada nematysi, nes jeigu tau skauda koja galva, tai anokia ar čia laimė. Arba jeigu tau trūksta pinigų, tai šeimose paprastai gyla kiviržiai. Turbūt nuo to pradedant laimės formulės, tai turbūt žiūrint į vaiką, manau, kad tėvų yra pareiga ir švietimo sistemos pareiga suteikti būtent vaikui, kad jis galėtų šituos dalykus pats susikurti. Ir suėjus 18 arba 21 metų laiku išspirti iš šeimos, kad jis galėtų pats tą laimę kurtis. Nes jeigu laimę tau tėvai kūrė iki 40 metų, tai vis tiek laimė tokio tipo laimint kažkada baigsis. Vis tiek tai yra nuo tavęs. Tai yra tavo savarankiškumas, tavo gebėjimas susidirbti, tavo gebėjimas gyventi šeimoje, tavo gebėjimas komunikuoti su draugais, susikurti ten laimės ratą, tavo gyvenimas karjeroje, tavo darbe, nes tai praleidžiame daug laiko. Ir bet šitie komponentai jie turi būti sukuriami. Deja, švietimo sistema orientuota kol kas vis dar į vieną komponentą. Tai yra karjera. Tai turbūt 19 amžiaus dar liekanos, kada daugelis žmonių galvoja, kad sako, pabaik vat, mokyklą, pabaik aukštąją mokyklą ir tada bus viskas tvarkoje. Bet, ir dar viską turi greit daryti, jo, nes jeigu koks tarpas, tai jau negerai. Jo, iš kitos pusės, nu, mokytis ten kokią 15-16 metų ir neatsakiusi klausim vardan ko, tai turbūt ir turim šiandien apie 40% žmonių, kurie yra nemotivuoti ir apie tokį pat procentą žmonių, kurie ir su dviem aukštaisiais negali susirast darbo, nes jie nežinau, dėl ko tai darė. Bet kadangi ugdant vaikus ar ne, ir siekiant, kad jų kiekvienas vaikas paauktų, ar ne tiek, kiek jis gali paaugti, kokias turi tas galimybės, na, mokytojams iš tikrųjų yra didžiulis iššūkis, nes na, kiekvieno žmogaus ta laimė ir laimės formulė yra unikali. Ar, vadinasi, ir mokytojas, turėdamas, tarkim, ar 10 vaikų, ar 30, jis turi pagalvoti apie kiekvieną vaiką, ar ne. Tai kokių kompetencijų reikia mokytojams šiais laikais? Jo, yra dalykų, kurie galbūt ir nėra įsprendžiami šitoje reiškia. Kartais reikia pačią sistemą keisti, nes turbūt, kai tu turi 30 vaikų, kalbėti apie individualumą turbūt nelabai išeis. Kitas dalykas, kad mano supratimu, mokytojas sugebėjęs paskirti laiko ir išsiaiškinti kiekvieno vaiko motivaciją, kuo jis džiaugiasi, kuo jis gyvena, kas jį motyvuoja, jis tada gali iš tikrųjų, na, pabandyti sukonstruoti mokymosi procesą taip, kad vaikas eitų prie matematikos, tik tai aišku, prieš tai reikia jam žinoti, o kam jam ta Pitagoro teorema?
kai jis žino, tai jis pats, mes žiūrėkit, mes kai ką nors norim sukurti, bet kas, tai mes visada randam ir žinių, ir žmonių, ir internete informacijos, jeigu tu nori, bet jeigu tu nenori, tai tau nieks niekada neįsvars. Bet mes tada daugelį atvejų švietimo sistema šiandieną daro tai, kad ji neatsakiusi klausimą, kodėl, pasako, kaip daryti. Paprastai būna klausimas, kodėl yra svarbiausias ir jam reikia skirti būtent didžiąją dalį laiko. Tuo tarpu pati sistema egzistuoja, kad jeigu sakykime, na, tu neišlaikėjai kažkokio egzamino, arba ten blogai išlaikėjai, tai kaip ir tavo gyvenimas nubrauktas, arba neįstoja aukštą, nu nebūtina tai šiai dienai daryti. Kodėl daugelis jaunų šiandieną žmonių daugiau pasiima keliauti? Tiesiog gyventi tam, kad suprastų, ko nori ir galbūt, nu ir man pačiam atėjo, ko aš noriu, sužinojau, gal būdamas 35-40, bet kai sužinojau, mano gyvenimas pradėjo keistis. Tai žinoma, kai kalbam apie motivuotus vaikus, apie vaikus, kuriems na, tikrai viskas gyvenime susiklostė puikiai ir sėkmingai, yra viena, bet kai kalbam apie vaikus, kurie nu, turi kitokį gyvenimą, turi trūkumų kažkokiu ar ne sveikatos, kažkokiu sutrikimu, bet kaip rasti kelią ir raktą į tuos vaikus, nes dar šiuo metu visgi Lietuvoje jie yra tokia užribyje, jie yra kaip kažkas tie, kuriems reikia pagalbos. Kas turi atsitikti, kad jie būtų tie pagrindiniai, tie tiesiog kaip ir kiekvienas iš mūsų, ir kad jie viską gali tinkamai, ko jam reikia. Nėra čia receptų turbūt, kad iš tikrųjų, jeigu, aš paminėjau, jeigu tau skauda koja, jeigu tu tikrai turi kažkokį trūkumą, ta laimė yra sunkiau pasiekiama. Ir turbūt mes žinom pavyzdžių, turbūt pasaulyje žmonės, kur be rankų, be kojų yra laimingi ir jie susikuria, tai be rankų, be kojų jie padaro savo verslus ir panašiai. Ir tai turbūt nėra standartiniai variantai. Tai visada reikalauja pirmiausia tavo vidinių savybių, tavo vidinio nusistatymo. Iš kitos pusės tokiais atvejais turbūt na, reikia išmokti džiaugtis, ką tu turi. Na, pagalvokim, kad šiandieną... Ką tu gali, ką, o ne ką tu negali. Ką tu turi ir ką tu gali. Nu, tu turi galvą, tu turi, sakykime... Čia labai svarbu yra... Paprastai mes esam vidurkis 5 žmonių, su kuriais dažniausiai bendraujam. Ir jeigu tam tavo draugų rate 5 niurzgliai, kurie pastoviai inkščia, kurie pastoviai, tai natūraliai, kad ir tu būsi po tam tikro laikos. Bet jeigu tavo, sakykime, draugų rate yra Bilas Geitsas, yra Steve'as Jobsas, yra kiti, sakykime, žmonės, kurie optimistiški, kurie kažką tai nuveikia, vėl laiko klausimas, kad tu taip pat tapsi, nes mes veikiam vienas kitą ir turbūt patarimas turbūt pakeist ratą, pakeist, atsisakyti, drastiškai atsisakyti aplinkui niurzglių. Mes patys. Bet turi ir pats suprasti, ko tau reikia. Aš visada pradedu nuo supratimo ir nuo motivacijos. Ta prasme, jeigu aš suprantu, aš noriu, tai aš tada žinau, sekantis dalykas, susiplanuot, kaip tai padaryti. Ir tada gali jau padėti mokytojas, gali kiti padėti. Bet vis tiek tu turi esminis dalykas, tu turi žinoti. Tu turi norėti ir žinoti. Du dalykai, kurie tikrai labai svarbus. Lietuvos vaikų ir jaunimo centras. Šiandien čia mes susitikome. Kuo šita vieta yra unikali Lietuvoje? Ji nudigali turbūt tuo, kad tai yra institucija, kur būtent, aš sakyčiau, Lietuvoje ir netgi Europoje didžioji dalis, nes kadangi pats esu ir Europos asociacijos prezidentas, tai galiu pasakyti tuo, kad mes turbūt pirmieji pradėjom žiūrėti būtent socialinių emocinių kompetencijų ugdymą. Nes yra labai svarbu, supratom turbūt, kad būtent kaip tu jauties svarbu atpažinti. Pagaliau Forbes žurnalas daro tyrimus pastovės, kad sėkmingiausi žmonės bandė ištyrinėti, kas ten juos vienyje. Tai vienyje pagrindinis dalykas – komunikacija. Jie visi be galo moka komunikuoti. Ir būtent tie dalykai, kurie veda į laimę į sėkmę, tai mes ir bandom juos suteikti. Per šokį, per sportą, per kitus kūrybinius dalykus, bet esminis dalykas, kad pedagogas turi instaliuoti tuos dalykus, kurių reikia. Mes jau darom tam tikrus ir tyrimus, būtent apklausas, kad žinoti iš tikrųjų to progresą, nes iki šiol problema buvo, nu gerai, mano komunikacija prasta. Jo, atlankė vaikas būrelį, sako, nu okei, jin pagerėjo, nu ir prasideda ginčio, tai kiek jin pagerėjo, kaip jin čia pagerėjo, vieni sako taip, tai natūralu, kad to, ko tu negali išmatuoti, tu niekada negali turėti. Ir va čia turbūt tai, ko mes dirbam, turbūt ir europiniam lygmenyje šiai dienai, būtent kuriam instrumentus, kurie leidžia matuoti. Tai unikalumas tame. Pagaliau nuo mūsų tarptautinis patirtis turbūt projektai, pradedant nuo Skandinavijos iki rytų šalių, pagalba būtent Ukrainai, kitoms šalims ir būtent tai, ką mes mokam.
Tai aš labiausiai didžiuojuosi, sakykime, šitą instituciją tuo, kad čia turbūt jau nebėra ir bendruomenė, ir tarp pedagogų diskusijos, o kodėl mes čia turėtumėm vat, apie laimę šnekėti. Ir kaip prie vaiko viską derintis. Prie vaiko viską derintis. Taip, aš atsimenu toje pačioje institucijoje, kur yra gėdos tam tikros tilpai, kai vykdavo dainų dainelė ir mama sakydavo, tu privalai užimti pirmą vietą ir vaikas nuo to džiaugsmo apsiverkdavo kabutėse. Tai bet tobulėjant, tikrai tobulėjant, tas keičiasi ir tas tikrai labai džiugu. Netgi tokio pasakysiu dalyką, kad prieš 15 metų, kai mes paklausėm savo vat, žmonių, savo lankytojų, ar jūs norėtumėt, kad jums būtumų ugdomos socialinės emocinės kompetencijos, pasitikėjimas savim, emocijų atpažinimas. Daugelis buvo atsakymą, o kas tai yra? Su kuo tai valgoma? Kam to reikia? Jo, ir tada natūralu, jeigu žmonėm reikia, tai tu nepriversi jų. Bet žinokit, vat prieš 10 metų daryta tyrimą jau ir Lietuvos mastu parodė tokį dalyką, kad būtent tie dalykai, kur bendravimas, pasitikėjimas, emocijų atpažimas, didžioji dalis tėvų jau juos vardina kaip labai svarbius ir mes kaip apklausėm mokytus, mokytojai dėja nepasirengė šiai dienai duotai, ko reikia. Tai šuolis įvyko labai greitai ir tai vyksta, nes mes tobulėjom kaip visuomenė ir tas dalykas yra tiesiog natūraliai ir kartais užtinka nepasiruošusius. Tai va turbūt investicija būtent į pedagogus, į tai, kad mes turėtume metodų kaip tai daryti, nes tai susiję su metodais, tai susiję su laisvės, kitais dalykais, kurie tiesiog privalomi yra. Čia buvo laikas, kai mes sakėm, gal ir dabar dar yra sakoma, kad mes ne vienas nemokam piešti, ar ne? Kažkodėl tas toks buvo mitas po to, labai sunku tą užsienio kalbą kalbėti, nes reikia labai teisinklingai kalbėti. Pats užsiminėjai, kad vienas iš pagrindinių dalykų siekiant tos sėkmingo gyvenimo, nelaimingo yra komunikacija. Tai yra vaikų, kurie yra beviltiški ir negali išmokti komunikuoti? Nėra. Tikrai nėra, tikrai jiems reikia kartais pagalbos, padrasinimo. Mes visi esam genijai, absoliučiai visi, nėra netalentingų žmonių. Bet ir tai turbūt vadovaujantis Gartnerio sistema, kuri sako, kad pas kiekvieną žmogų yra bent viena, du talentai, kuriuos vystant galima, ta prasme, iš jo padaryti genijų ir vis pats pasidarys. Kaip ir nevargti su tuo ten, ko nesiseka. Jo, ir būtent yra Einšteinas pasakęs, kad jeigu tu žuvi priversi lipti į medį, jin bus nevykėlė. Tai tas pats su vaikais, jeigu tavo, sakykime, intelektas yra muzikinis ir tau reikia vargt, ta žodis turbūt geras, vargt bendrojo lavinimo mokyklom su matematika, fizika, kitais dalykais ir tik tai po to išėjęs tu gali realizuoti savo talentus, kas būna dažniausiai per vėlu, tai natūralu, kad kažkas, mes turim nuo pat pradžios pagautą talentą, jis yra labai svarbu, nes kiekvienas iš mūsų turi talentą, mes kiekvienas esam genijus. Tik tai tie, kad unifikavimas visiems matematika, fizika, lietuvių kalba, anglų yra privaloma ir taip toliau. Apie tai, ką apie anglų kalbą, kad vaikai nedrįsta, aš savo pavyzdžiui, aš gal nesu tobulai šnekantis, yra kalbas aš mokiausi įvairiais būdais, pakankamai neformaliai, bet visada aš sakau, aš matau, kad vaikai, jaunuoliai, kurie puikiai šneka, jie bijo. Tai yra pasitikėjimas savim. Ir vėl, ir ta komunikacija. Komunikacija tiesiog. Ir pasitikėjimas savim, nes kas, kad tu padarysi klaidą? Ar tai yra smė, kad tu padarysi kažkokioj kalboj klaidą? Juk yra smė, kad tave suprastų. Tai čia ir žmonės jau, mano patirtis rodo, kad niekada žmonės prie tavo gramatinių kalbų, gramatinių klaidų kalbant, užsienio kalba, nieks nesikabinės, visi džiaugsis, atplosis. Ir va čia takai, bet tą vėl reikia išbandyti. Man tai teko turbūt prieš 14 metų pasakyti, kaip asociacijos nario Prahos parlamente kalbą. Aš pasiruošiau, aš dar buvau dar silpnas, atsimenu, ir aš pasiruošiau, perskaičiau, nors jau mokėjau, ir aš pats, kai mane išpylė prakaitas, o kas bus, jeigu užduos klausimą? Aš buvau šlapęs, bet nuo to karto aš šneku bet kokiom auditorijom. Ir aš nebijau suklyst, nes tai yra gyvenimiška klyst. Mokykla neleidžia klyst. Čia esminis dalykas, kad mokykla neleidžia klyst ir būtent tos klaidos neturėjimas. Ir dar pasakymas, kad mokykimės iš svetimų klaidų nieko neišmoksim.
tiesiog jas gali matyti, bet iš savo klaidų tu gali mokytis, tu gali jas įvertinti, tu gali jas, bet aišku, jeigu tu 10 kartą lipi ant to pačio grėblio, nu, tai reikia kitaip, kitokios sistemos. Būtent leisti daryti klaidas ar nemokytis iš jų, kiti sako, kaip tik reikia kuo daugiau sukurti tų sėkmingų situacijų, kad jis dažniau pajustų sėkmę, tai va, ar čia įmanoma rasti kažkokią pusiausvyrą, ar teko jums čia patiems su bendruomenė atrasti, kaip yra geriau, ar tos daugiau sėkmės, ar daugiau klaidų? Ir tas svarbu. Klaidos turi būti, tikrai nėra gyvenimas rožėmis klotas, bet šiaip viskas yra šeimoje. Na, netgi tyrimai yra atlikti, kad mes, kai šnekam apie save, tai apie 80-90% tai, ką mes galvojam apie save, yra negatyvas. Kaip aš atrodau, ką apie mane pagalvos, ar aš prasižiojęs nepadariau kokios. Tai ir va tokios mintis mus dažniausiai yra. Sėkmingų, sakykime, laimingų žmonių ir be savim pasikėlimų mintis yra kitokios. Jiems net į galvą nešeina netgi būnant 200 kg svorio, kad o ka, kitos savybės. Ta prasme, tai yra nuo tavęs priklauso ir turbūt nepaslaptis, kad tas, ta tavo emocinė būsena veikia ir tavo fizinė būsena vienareikšmiškai. Taip, kad čia nėra tokio turbūt recepto, kas taip ar be taip. Tai yra kompleksas ir mano supratimo, tai vat būtent tas požiūris yra labai svarbus į tuos dalykus. Labai sunku šiandien Lietuvoje surasti mokytoją, kuris įkvėptų vaikus, kuris tikrai norėtų tų naujovių, naujų metodų, nes iš tikrųjų reikia nuolat galvoti. Nuolat, kiekvienas vaikas yra kitoks ir tu nežinai, kas šiandien ateis, kas rytoj ateis ir panašiai. Kaip sekasi pačiam surasti mokytojus? Sunkiai. Reiškia, kaip ir visiems, na, bet kaip. Jau gera žinia. Jau. Ir kaimyno namas dega. Taip. Jo, sunkiai, bet aš net nežinau, ar mes jų ieškom. Aš vis dėlto, na, yra tam tikra kultūra. Turbūt daugelį metų čia mes pakankamai patys į save investuojam, pakankamai patys daug apie tai kalbam. Nedidelė kaita, pakankamai turi daug. Yra dabar visko, nes yra ir stresinių situacijų dabartinių laikotarpių, bet vis tiek yra brandolys, kuris tikrai tvarkoja. Kur daugiau ar mažiau, nes nu, čia unifikacijos nėra. Nu, kiekvieno dalyko, kuris moko vaikus, yra nu, ir galimybės kitos. Na, turbūt, pavyzdžiui, po vandeniniam plaukiume mokyti komunikacijos, ko gero reikia suprasti, kad tikrai negali. Na, ir ten yra tokių momentų. Tavasi, kiekviena veikla turi turėti būtent tam tikrus momentus, kuriuos pats pedagogas turi. Jis pats turi ieškoti. Nėra niekur padėta. Tai ką mes darom, mes bandom vienytis, bet bandom, ką mes mūsų kalėdoskopą paskui įdomus, pavyzdžiui, kiekvieną mėnesį mes nuo rugsėjo pradedant skelbiam, kokią kompetenciją ugdysim. Jeigu tai yra pasitikėjimo savim mėnuo, tai reiškia ir vaikas apie tai žino, tai reiškia pedagogas tam ruošias. Ir tėvas ir prasme, apie tai informuotas yra jo. Ir dėl to kažkada nusprendėm, kad išmokti visko kartu, nu neįmam, turi dramblį su kapoda gabaliukais ir tada sudėliot. Tai einam taip ir antras dabar, ką dabar pradedam daryti, būtent pamatuotą progresą. Ko daugiau to pasitikėjimo gale metų atsirado, ar ne? Jeigu ne daugiau, tai kažkas tai ne taip. Ir vėra reikia tada grįžti prie pedagogo, kokios jam pagalbos reikia, kad jis galėtų šitą dalyką daryti. Patys susikūrėt kažkokią matavimo skalę, ar kokių mokslininkų šiek tiek pasitelkėt, kaip jums čia sekasi toj srity? Jo, tai pradėkime nuo to, kad mes šiandieną lyderiaujam Europos komisijos projektui, kur yra vedančiosios 7 šalis, Learning to be projektas, kuris būtent kūrė tuos įrankius. Ir antra dalis jau yra, tai mums teko ir garbė, ir galimybė dalyvauti ir dirbti su universitetais, su valdžios struktūrom. Tai mes kai ką iš ten nusižiūrėjom. Labai gerai. Jo, kada pasidalinsit su visais. Netgi, kai sakau, pavogėm, nes visi geri dalykai yra vagiami. Taip. Ir tiesiog pritaikėm šiuo atveju čia, padarėm tai biškutį greičiau, aiškiau, paprasčiau ir mes nuo rudens jau pradedam būtent matavimo visų klientų. Taip, mes matuosim rudenį, matuosim gale metų ir matuosim, ką gal, tiksliau, čia tas matavimas, tai toks biškutį man su skaudžiais tyrimais visada atsisijuoja. Apklausa, ką pats žmogus apie save mato, kokiamis lygmenį jo ir po to taip pedagogas, vėl tėvai, vaikai ir iš tų trijų darom vieną. Ir tada žiūrim, kaip tas pakito. Jeigu kinta gerai, tai tvarko. Jo, čia vokti dalykai, aš nebijau to sakyti, bet kadangi vagiam patys iš savęs, tai nieko baisaus.
ir pigiau negu. Tikrai, kūrėm galimybę tikrai bendrauti, buvo ir yra, būtent su universitetais, su mokslininkais, kurie pasaulyje, Suomijos tame tarpe, kurie tikrai yra stiprus ir tai tikrai galimybė, pagaliau šiandieną jau Lietuvoje, tas ištestuota daugiau nei 20 mokyklų ir tai manau, kad irgi judės į priekį. Valdai, visada jūs centre išbandote kažką, kas yra naujausio ir įdomiausio, tai kas yra artimiausiai toje ateityje, na, be to, kad čia dabar matuoti pradėsite, jau turite savo skalę, ką dar tokio padarysite nerealaus ir įdomaus, ko nėra kitur? Artimiausia, bet čia tas ir yra, kad netgi durint daug optimizmų, mes šiai dienai esame jau savivaldybės žinioj ir savivaldybė pagal artimiausius planus ruošia tą centrą susmulkinti keletą gabaliukų, kur gali. Tik kai visi stambina, čia dabar smulkinti pradėsiu. Jo, tai čia planuojamos ir mokyklos, čia planuojama atskirti kai kurios dalykus. Tai kol kas matau tai į tokio klubelio variantą. Neslėpsiu, šiandieną to proceso metu, pusantrų metų bėgyje išsibėgioju patys stipriausi žmonės ir tai yra komandas, nėra blogiau situacijoje, kai organizacija nežino aiškiai tikslo, kai negali jinai susiformuoti savo vizijos. Tai mes šiandien neturim tos galimybės, bet aš kaip visada sakau, Dievas atsiuntė mums sunkumą mokytis. Mes turim mokytis ir žiūrėsim, kas iš to išeis. Tikiu, kad bus tvarkoje.